Atlikus kartografavimo darbus su Trimble mobiliaja kartografavimo sistema, reikia atlikti trajektorijos pulsų procesingo skaičiavimą. Ir analogiškas skaičiavimas reikalingas visoms Trimble mobilio skanavimo sistemoms, tai ir MX9, ir MX50, ir MX7. Tai šiame video būtent naudosime Trimble MX7 duomenis. Procesas yra toks, kad kartografuojant lauke naudojama TMI programinė įranga. Joje mes atliekame patį kartografavimą, matome, kokius duomenys kartografavimą, juos galime nusikrauti. Sekantis procesas būtent ir yra su POSPAC programinė įranga atlikti trajektorijos patikslinimą. Tai tam mums bus reikalinga POSPAC programinė įranga ir bus reikalingi bazinės stoties duomenys. Bazinės stoties duomenys yra reikalingi minimum, kad būtų netoliau negu 30 km spinduliu nuo pačios misijos kartografavimo. Patys duomenys turi būti bent 10 minučių pradėti kaupti prieš ir vėliau sustabdyti bent 10 minučių po misijos kartografavimo. Bazinės stoties dažnis reikalingas minimum, kad būtų 1 Hz per 1 sekundę. Dėl satelitų konsteliacijų irgi pageidautina, kad būtų ir Galileo, ir beidau, ne tik GPS glonas. Duomenų formatas Rainix arba Trimble T02 taip pat tinka. Tai būtent šiam etapui, POSPAC etapui, mes jį ir naudosime. Toliau tie duomenys bus keliami į Trimble Business Center programinį įrangą arba TMX programinį įrangą. Tai periname prie POSPAC programinės įrangos, kuri ir yra būtent skirta trajektorijos patikslinimu. Susikūrėme naują projektą. Ir į programinę įrangą mums reikia importuoti žalius duomenis iš Trimble MX fotogrametrinės sistemos. Tai čia matome katalogą ir kokius mes duomenis turim. Tai turime kameros duomenis, žalius duomenis, pačias fotografijas ir turime katalogą, kuris vadinasi POS1, į kurį mes turime ir užeiti, ir mums reikalingas RAW katalogas ir jame esantis failai. Tai šitus failus mes pasižymime ir įtempiame į Plan View POSPAC programinės įrangos langą. Šiek tiek užtrunka importuoti šios duomenis. Čia mes turime pavyzdinius duomenis, keli kilometrai kartografuoti Vilniuje šiaurės miestelėje. Prašoma nurodyti, kokia antena buvo naudota. Tai pasitikslinimui šią informaciją galima rasti priklausomai nuo GPS kartografavimo įrangos Trimble puslapyje šiame. Ir būtent MX7. Naujausias modelis naudoja tokią anteną. Tai mes ir turime pasirinkti iš sąrašo. Pasirinkome kitą. Taip, ir būtent ši antena. Tai čia būtent Trimble MX7. Ir ekrane užkraunama mums visa trajektorija. Tai čia nebūtinai yra kartografavimo trajektorija. Čia yra visa trajektorija, kai automobilis važiavo iki inicializavimo ir po misijos atlikimo dar irgi buvo važiuojama apie kelias minutės, kad užbaigti trajektorijos kaupimo duomenys. Jie reikalingi būtent inerciniai sistemai ir GPS sistemai, kad po to galėtume atlikti tikslius trajektorijos patikslinimo skaičiavimus. Importavus, iškart rekomenduojama užsisaugoti projektą, nes visi rezultatai kaip tik ir bus saugomi toje direktorijoje. Tai ir taip pat reikėtų užeiti į pačios misijos katalogą, kad po to importuojant patikslintą direktoriją į Trimble Business Center programinę įrangą, pati programinė įranga automatiškai rastų tą patikslintą katalogą. Tai taip supaprastinsime.
ir galima spaudinti pos apdorotą ir užsisaugim. Toliau mums reikalingi bazinės stoties duomenys. Mes juos nusikrauname iš savo bazinės stoties šiuo atveju. Galima nusikrauti iš Litpos tinklo, Litpos FTP serverių ar pivot sistemos. Šiuo atveju mes nusikrauname iš savo bazinės stoties. Ir juos nusikrovę. Čia jau turiu paruoštą failą. Juos nusikrovę turėsime prašiausiai įtemti taip pat į plan view langą. Ir kaip ir minėjau, tinka T02 formatas arba Rainixas. Tai matome tašką, bazinės stoties koordinatės. Ir Project Explorer'e atsiranda Base Station lange importuoti duomenys. Galime užeiti į paspaudę dešinę mygtuką į Coordinate Manager. Čia matome bazinės stoties koordinatę, ją galime pasitikslinti. Ar jinai yra korektiška, jeigu ne, pataisyti. Ir taip pat turime pažymėti bazinę stotį Setas Base Station, kad būtent išlyginimas ir skaičiavimas vyktų nuo šios bazinės stoties. Šiek tiek užtrunka duomenų apdorojimas ir gauname štai tokį statistinį langą, kuriame mes matome, kokie navigacijos GPS duomenys buvo sukaupti. Tai matome, kad buvo sukaupti GPS, GLONASS satelitų duomenys, taip pat Galileo. Apačioje matome žalia spalva, kiek buvo fiksuota koordinatė ir bus galima ją išskaičiuoti vien tik iš GPS signalų, tai didžioji dalis laiko. Float solutionas buvo 5 sekundės ir nebuvo GPS signalo apie 20 sekundžių. Tai reikia turėti omeny, kad čia tik tai dabar įvertinami GPS duomenys, o nėra dar įvertinta inercinė įmų sistema ar papildoma GPS sistema, kuri montuojama taip pat ant fotogrametrinės sistemos. Tai čia tokia pradinė indikacija. Toliau prieš apdorodami duomenys patikriname nustatymus. Užeiname į GNSS Inertial Processor menu ir spaudžiame ant properties. Taip, ir užeiname į GAMS meniu. Tai čia mes turime nustatymus papildomos GPS antenos, kuri buvo montuojama ant automobilio. Pažiūrime, ar yra nustatyti ir nuskaityti iš statinių duomenų matavimai. Užeiname į Lever Arms and Mounting Angles meniu ir galime tikslumą nustatyti maksimalų iki 4 cm. Initialization meniu. Taip pat patikriname, kokie nustatymai yra naudojami. Rekomenduojama naudoti default nustatymus. Šiuo atveju MX7 sistemoje, kaip ir minėjome, yra GAMS papildoma GPS antena ir inicializavimas yra vykdomas panaudojant šios GPS antenos duomenys. Šiame pavyzdyje naudosime vieną bazinę stotį trajektorijos išlyginimui, būtent čia. Tačiau yra galimybė ir naudoti daugiau bazinių stočių, jeigu kartografuojam ilgus linijinius objektus ir atstumas didesnis negu 30 km, tai galima importuoti daugiau bazinių stočių ir būtent per šį meniu punktą Multi-Single Base Stations galime apjungti statinių duomenų duomenis ir apdoroti panaudojant daugiau bazinių stočių. Tai šiuo metu naudojam Single Base Station ir bazinės stotis GNVS. Pats trajektorijos išlyginimas naudojamas paspaudus šį mygtuką ir programinė įranga atlieka trajektorijos išlyginimą. Žalias indikatorius mums rodo tikslumą tuo metu, toks indikacinis tikslumas ir
pabaigoje mes matome, kad yra įrašomas SBET failas, kuris ir yra patikslinta, išlyginta trajektorija. SBET tai būtų galima vadinti Smoothed Best Estimated Trajectory. Tai šis failas ir bus reikalingas Trimble Business Center importavimui. Ir šį failą mes galime surasti mūsų projekto kataloge, posapdorota, Mission 1, tai čia mūsų taip misija ir vadinasi Mission 1, galima būtų persivadinti ją, pasitiksinti, kad būtų lengviau rasti, Processing kataloge, ir čia mes turime ieškoti SBET failų. Būtent šito failo, SBET, Mission 1, out. Taip pat ekrane matome, kad atsirado dar papildoma žalia, būtent ši procesinta trajektorija. Taip pat View dialoge mes galime perėti į Project Explorerį, galime real-time realaus laiko trajektoriją nuimti ir dabar jau matome tik tai išlygintą, išprocesintą trajektoriją. Toliau užėję į View langą, galime paspausti ant Event 1 mygtuko ir mes matome fotografijų nuotraukas. Būtent ne tik trajektorija, bet kur buvo atliekamas jau kartografavimas, kur buvo surinkti duomenys. Toliau panalizuokime rezultatus. Reports menu, Display Plots. Čia yra begalybė įvairių ataskaitų, mes panagrinėsime vieną, Smooth Performance Metrics and Reference Frame. Ir čia paspaudžiu ant atskirų menių punktų, galime gauti North, East, Down RMS pakilas ir matome, kad vidutiniškai buvo tikslumas apie 2-3 cm. Taip pat galime į vieną grafiką sudėti kelias reikšmes, reikia mums pasižymėti su Shift palete, spaudžiame dešinį ir Display Select. Taip, turime viename grafike visas reikšmes. Taip pat galime uždėti, kad matytume, kuriuo metu buvo fotografuojami, uždėti reikšmes. Taip, tai matome, kad šiuo metu buvo atliekamas kartografavimas ir tos pradinės didesnės paklaidos buvo tik tai įvykdytos. Paklaidos buvo gaunamas tik tai inicializacijos metu, o kartografavimo metu matome, kad mes telpame į kelių centimetrų rėžį. Taip, galime iš arčiau panalizuoti duomenis. Iš kairės į dešinę į apačią apibrauktame kvadratą, mes taip prisizūminame mums aktualesnę vietą. O atvirkščiai iš apačios į viršų atzūminam atgal. Paslinkti su kairės pelytės mygtuku. Toliau pažiūrėsime, kaip galime dar vizualizuoti trajektoriją su RMS paklaidomis. Išjungime kamerų pozicijas, matome tik tai trajektoriją. Real-time trajektorija dabar yra išjungta. Ir apačioje ant tabo ant trajectory paspaudžiame ir trajectory type position by RMS. Ir čia matome, kad žalia spalva bus nuspalinta iki 10 cm RMS paklaida, geltona iki 30 cm. Taip, tai matome, kad beveik visa trajektorija žalia, tik tai tam tikrose vietose matome geltonos spalvą. Tačiau šios parametrus taip pat galime čia vizualizacijai pasikeisti. Ir pabaigai eksportas pačios trajektorijos, jeigu yra būtinybė išsieksportuoti trajektoriją, tai prie Tools, Export, galime pasirinkti įvairius formatus, pavyzdžiui Google, KML. Ir čia yra įvairių nustatymų, galima pagal atstumą išsieksportuoti, kas 10 metrų po tašką,
aukščių sistemą, ar eksportuosime apdorotą ar realaus laiko trajektoriją. Galime eksportuoti tik tai tą trajektoriją, kur buvo renkami kartografuojami duomenys. Tai mes taip ir pabandykime padaryti. Eksportuojame. Toliau duomenys iš eksportuotus rasime misijos kataloge, sukuriamos yra naujas eksport katalogas, kuriame kaip tik ir matome šitą KML failą. Taip, atsidarykime. Taip, ir čia matome visą išeksportuotą mūsų misiją su kartografavimo nuotraukų pozicijomis.